Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas tiems, kas šiuo metu klausosi žinių radijos, su jumis sveikinasi Marija Vyšniauskaitė, eteryje laida Ekonomika šiandien. Ir šį kartą kalbėsime apie įstatymų kokybę. Ką tik praūžęs biudžeto priėmimas sulaukė daug kritikos dėl paskutinę minutę priimtų mokesčių įstatymų projektų, kurių įsigaliojimui buvo numatyta itin mažai laiko. O jų poveikio vertinimas nebuvo kokybiškai atliktas. Ir iš tikrųjų ši valdžia iš viso pasižymi itin gausių naujų įstatymų kepimu, o valstybės kontrolė kritikuoja prastą tokių įstatymų kokybę. Regis politikų kokybės darbo trūkumų mato ir pati vyriausybė, nes dabar jis siūlo tokią naujieną, kad projektų poveikio vertinimą galėtų atlikti strateginės analizės centras. Tai yra dar viena valstybės institucija. Ar padės ši priemonė ir ko iš tikrųjų reikia, kad įstatymai, su kuriais turime gyventi kiekvienas iš mūsų, būtų iš tikrųjų kokybiški, šiandien kalbėsime su studijos svečiais, o studijoje advokatas Algimantas Šindeikis. Labą rytą. Labas rytas. Ir valdymo audito departamento direktorė Jurgita Grebenkovienė. Labas rytas. Labas rytas. Taigi siūloma, kad vyriausybės strateginės analizės centras, dar kitaip vadinamas strata, padėtų vertinti tuos įstatymus. Tai ar iš tikrųjų tiems įstatymų rengėjams yra reikalinga pagalba? Kokia yra ta situacija, ponė Grebenkovienė? Mūsų atliktas auditas prieš kelis metus parodė, kad iš tikrųjų turim didžiulę problemą su rengiamų teisės aktų projektų poveikio vertinimu. Ir vertinam tą situaciją visose ministerijose ir ką pamatėm, kad turim tikrai platų spektrą ir gan nemažai tarnautojų, tai audito metu suskaičiavom apie 2000, kuriem yra pavesta funkcija, viena iš funkcijų teisės aktų projektų rengimas. Kiek mes investuojam, kiek apmokom šiuos darbuotus rengti teisės aktų projektus, vertinti jų galimą poveikį, tai tik 10% yra jie apmokyti ir parengti tą daryti. Ir jau audito metu mes atkreipėm dėmesį, kad reikia tobulinti poveikio vertinimą, jį iš formalaus padaryti pagristu objektyviu, siekiant kuo geriau įvertinti rengiamo teisės akto projekto poveikį visoms visuomenės grupės, ekonomikai, Lietuvos finansam ir kitoms sritims. Ir taip pat atkreipėm dėmesį, kad vertėtų pagalvoti, ar nereikėtų koncentruoti kompetencijų ir apie jūsų minėtą centrą, kur yra kaip šių metų viena iš naujovių, kaip bandoma į teisėkuros procesą įtraukti naują žaidėją dalyvį, kuris konsultuotų institucijas atliekančias poveikio vertinimus ir kontroliuotų poveikio vertinimo kokybę, tikrai galėtų duoti, galėtų būti puikus įrankis kelti poveikio vertinimo kokybę. Taip, ir iš tikrųjų prie tų nekokybiškų įstatymų apraiškų dar sugrįšime, bet čia kyla toksai vienas labiau dar esminis klausimas, nes yra toksai faktas, kad apie 80% priimtų įstatymų po kreipimosi į konstitucinį teismą yra pripažįstami kaip netitinkantis konstitucijos. Tai iš tikrųjų toksai sukrečiantis faktas, kaip tuomet iš viso ką galime kalbėti apie mūsų teisėkuros kokybę, ką tai sako apie ją, ponė Šindeikį. Na, kokybė yra iš tikrųjų apgailėtina. Tas yra konstatuota praeitų metų balandžio 16 dienos nutarime konstitucinio teismo, kuriame yra pateikta visai eilė duomenų iš tikrųjų, kaip mūsų parlamentas priminė įstatymus. Jeigu Lietuva yra demokratinė valstybė, tai įstatymai turi būti priimti laikantis konstitucijos. Jeigu procedūros yra neišlaikytos atlikimo priimimo įstatymų proceso viso, susijusiu taip pat ir su poveikio vertinimo, taip pat ir pateikimas aiškinamųjų raštų, pateikimas svarstyti komitetams, tinkamas laikas užtikrinimas debatams, aptarimams, taip toliau. Tai toks įstatymas yra priimtas kaip nedemokratinės valstybės. Tai reiškia, mes turime ne parlamentą, o turime karalių, tiesiog kuris išleidžia įstatymą, kaip jis galvoja, mes turim gyventi. O kaip jūs galvojate, ar to naujo žaidėjo įsitraukimas dar vienos valstybinės institucijos gali prisidėti prie kokybės gerėjimo? Aš turiu dėl to abejonių didelių. Aš esu žmogus, kuris yra privatus. Bet kokia įkurta nauja institucija turėtų būti vertinta, ar jinai yra reikalinga. Jeigu mūsų parlamentas, kaip konstatuota, nutarime konstitucinio teismo yra dabar nesilaiko šitų procedūrų, pateikiami skaičiai apgailėtini yra
apie 40% pirmųjų įstatymų priminėjimų yra skubos tvarka, reiškia, nėra procedūrų, kurios numatytos yra. Tai ką čia gali padėti dar viena institucija, kad mūsų parlamentarams nėra svarbu apskritai procedūrų priminimų įstatymų, ar jie kreips dar dėmesį į kažkokias kitas institucijas, ar tai vėl nebus išleista tam nereikalingus lėšos, o procesas visas nebus. Dar kartą noriu pabrėžti, kad šito nutarimo Konstitucinis teismas pasodino Seimo narius ant nusiraminimo kėdutės, nes jie turėtų elgtis taip, kaip jie turi elgtis pagal Konstituciją. Vien tai, jeigu tų procedūrų nėra laikomasi, vien tai daro įstatymą prieštaraujančių Konstitucijai. Ir šituo būtent nutarimu buvo panaikintas pakeitimai miškų įstatymai dėl urėdijos steigimo. Vien dėl to, kad parlamentarai tokį įstatymą, kuris gali būti priimtas normalią procedūrą, normalią tvarką, svarstant, išklausant interesų grupės, turint pilną informaciją, padarant pauzes tinkamas tarp balsavimo yra. Vien dėl to, kad kažkokia tai interesų grupė, nenoriu čia pasakyti nuomonės, kas čia stumė tą įstatymą, nors tai yra žino viešoje erdvėje, viena interesų grupė turėdama interesą, sugeba tokį įstatymą prastumti, nepaisant jokių procedūrų. Tai ką tas reiškia? Tai ar problema yra dar vienos institucijos, ar problema yra, kad tai parlamentas turi laikytis konstitucijos? Aš manyčiau, kad tik pradėti nuo pradžiamokslio, nuo pradinės klasės, pradinės mokyklos, parlamentarai turi susivokti, ką jie tenais veikia ir kokios yra jų teisės. Laisvė leisti įstatymus demokratijoje yra pribota konstitucijos ir procedūrų. Jeigu jų nėra laikomasi, niekas nepadės. Čia yra klausimas kultūros, klausimas yra žmonės tiesiog nesupranta, ką jie ten daro, ir žmonės rinkdami Seimo narius turi galvoti, ar iš tikrųjų turi būti parlamente tiek žmonių, kurie neturi jokių pasirengimų teisinio dirbti jokių parlamentaro darbo. Taip, iš tikrųjų, taip, čia galima kalbėti ir apie tą raštingumo trūkumą, ar ne, įstatymų rengėjų, nes atrodytų, kad dabar ta sistema įstatymų rengimo jau yra pakankamai daug turinti tų saugiklių. Tai yra, klausytojui galime paaiškinti, kad kiekvieną įstatymo projektą turėtų lydėti, ar ne, aiškinamasis raštas, kuriame turėtų būti nurodyta, koks to įstatymo galimas poveikis, pavyzdžiui, ekonomikai, kai verslui, įmonėms, įmonių plėtrai, korupcijai ir kitiems dalykams, kokių žalingų pasekmių gali tai turėti, bet iš tikrųjų, analizuojant tos projektus, dažniausiai, jeigu tenka juos atsiversti, tai labai retai, kur būna parašyta, koks tas poveikis iš tikrųjų bus. Dažniausiai būna tiesiog paminėta taip, kad neigiamų pasekmių nenumatyta, verslo sąlygoms pataisa pasekmių neturės ir panašiai. Ponė Grebenkovienė, ką daryti, kad tokie įstatymų projektai, kurie iš tikrųjų primena blogo studento namų darbus, na, nepasiektų tos dienos šviesos. Tai vėlgi reikia dėti, kaip ir sakot, atrodo, yra pakankamai saugiklių, tik klausimas, kiek jie veikia. Tai vėl aš grįžtu į poveikio vertinimo sistemą. Tai kaip ministerijos padaro savo namų darbus, kiek jie pagristai objektyviai įsivertina tą realų poveikį ir jį atneša į vyriausybę, vyriausybė atneša į Seimą. Tai mūsų supratimu šią vietą reikia labai stiprinti ir kelti kokybę, kalbant ir apie kompetencijas ir jų ūkdymą ir žiūrėti iš tikrųjų, kas patenka į vyriausybę, kokios kokybės teisės aktų projektai. Taip, paimkime galbūt, kad būtų konkrečiau vieną tokį konkretų pavyzdį. Štai praeitą savaitę pateiktas siūlymas keisti gyventojų pajamų mokesčio apskaičiavimo tvarką ir spėkite, kas nurodyta aiškinamajame rašte. Tai aišku, kad įstatymo šitas įgyvendinimas neturės įtakos verslo sąlygoms ir jo plėtrai, kaip beje ir iš viso neturės visiškai jokių neigiamų pasekmių. Nors iš tikrųjų, panalizavus vien tik iš ekonominės pusės, akivaizdu, kad tai būtų keliami mokesčiai ir viduriniai klasiai, apsunkintų finansininkų darbą, ką jau kalbėti apie tai, kad kaip tai kenktų mūsų visai investiciniai aplinkai, ar ne, ir tokių neapgalvotų pavyzdžių iš tikrųjų yra daugybė. Ponia Šindeikė, galbūt jums taip pat tenka savo praktikoje susidurti su kažkokiais neapgalvotais įstatymais, kurių poveikis paskui tiems žmonėms yra labai realus arba kuriuos įgyvendinti būna tiesiog sudėtinga. Matote, čia mes šnekame, kad poveikį visuomeniai turėtų vertinti valstybinės institucijos. Aš norėčiau pasakyti, kad ne tik tais jos turėtų vertinti. Jeigu procedūra įstatymų priiminėjimų yra atliekama tinkamai, tai tame procese turi teisę dalyvauti ir privatus asmenys, ir interesų grupės. Jos taip pat žino savo interesus ir jos gali taip pat įvertinti ne mažiau objektyviai negu valstybė, koks poveikis bus padarytas jiems. Valstybės institucijos, jų paskirtis dažniausiai yra ginti viešą interesą.
tai tas viešo interesų vertinimas yra kompetencija valstybės institucijų, bet žmogus, kuriam įstatymas sukurs naujas sąlygas gyvenimo, taip pat jaučia, ką jisai daro. Tai tos interesų grupės iš tikrųjų turi teisę pateikti savo pasiūlymus, savo pozicijas dėl to įstatymo yra. Ir vėl grįžkime prie mūsų procedūros, kuris Seime atlieka. Man pačiam tenka dalyvauti, atstovauti tam tikrus savo klientus kartais Seimo konkreto posėdžiuose ir matyčiau tų žmonių poziciją. Tai aš labai atsiprašau. Tokios antikultūros aš nesu matęs niekur pasaulyje, esu daug pakankamai keliavęs. Žmonėms, kurie ateina pasisakyti, dažnai pamiršta komisijos nariai, Seimo nariai paduoti stiklinę vandens. Nekalbu apie tai jau, kad jų išklausimas yra formalaus pobūdžio yra. Tai yra, jų klausimai yra kokia pusė minutės, nes Seimo nariai pas mus kabutėse viską žino. Tai klausimas yra, ar tos pozicijos yra tinkamai vertinamos. Ir vėl grįžtu prie to, ar tam laikas tinkamas yra. Ar įstatymai tikrai priminėjami yra tikruose demokratiniuose debatuose, kai yra pozicijos išklausomos, jos įvertinamos yra, ar tie žmonės yra pajėgus tai padaryti, intelektualiai pajėgus yra padaryti, nes jų patirtis yra labai įvairi, dažnai labai specifiniai patirtis yra. Tai čia yra nearti dirvonai ir tuos dalykus, aš manyčiau, pirmiausia reikėtų skaityti parlamentarams, kas yra parašyta būtent šitam nutarime, kur aš konstitucinio teismo, ir būtent kiek yra broko jų darbe, neužtikrinant tinkamo demokratijoje priminėjimo įstatymų proceso. Kartais tikrai panašu, ar ne, kad tą demokratiją priimdami įstatymus labiau imituojam, ar ne, tarsi turime turėti viešasias konsultacijas. Šiaip retai žmonės iš viso žino, kad gali įsitraukti į tą įstatymų visą procesą, ar ne, ir daug kas įsivaizduoja, kad aš dalyvauju valstybės gyvenime tiesiog ateidamas į rinkimus. Tai net jau ir tie, kurie žino, kad gali tą daryti, kad gali dalyvauti tose viešosiose konsultacijose, ir tai jiems tas darbas yra iš tikrųjų apsunkintas. Na, pavyzdžiui, mūsų Laisvosios rinkos instituto ekspertai seka visus įstatymus, bet kartais sureaguoti į kažkokį didelį ir esminį įstatymą būna palikta itin mažai laiko. Tiesiog ir tas gali būti, pavyzdžiui, vėl prisimenant biudžeto ar ne visus svarstymus, gali vykti kur nors tarpušvenčių. Tai ką jau kalbėti apie žmonės, kurie šiaip turi savo kasdieninius darbus, galbūt irgi yra pilietiškai aktyvus ir irgi mielai įsitrauktų į tą priimamų įstatymų jiems svarbių konsultacijas ir sprendimus, bet tiesiog to negali padaryti. Ponia Grebenkovienė, kokios dar yra kliūtis, kodėl vat žmonės nelabai įsitraukia, visuomenė nelabai įsitraukia į svarbių sprendimų priėmimą? Tai mūsų audito rezultatai parodė, kad tik dėl 8% teisės aktų projektų visuomenė pareiškia savo nuomonę. Taip yra sukurti įrankiai, informacinė sistema yra teisės aktų. Tai yra kaip įrankis, kur priemonė, kur visuomenė gali matyti visą teisėkurą, iniciatyvas, projektus. Tik vėl klausimas, kiek jie ten mato toj sistemoj. Tai mūsų rezultatai parodė, kad tik tai 2% teisėkuros iniciatyvų ten yra pateikta, 35% stebėsenos rezultatų. Visuomenė nemato visos apimties. Tai yra tie duomenys, net nėra kažkur užkraunami į sistemą, kad jie žmonėms būtų prieinami ir matomi, ar ne? Taip, jie nemato visos apimties. Vėlgi, ministerijos paskutiniu metu taiko praktiką taikyti naudoti kitus su visuomenė konsultavimosi būdus, tai vykdyti apklausas, į darbo grupės įsitraukti nevyriausybinį sektorių, su jais konsultuotis. Ir šitie būdai neša tą didesnę naudą, bet vėlgi aš grįžtu į tą stadiją, kai yra rengiamas teisės akto projektas ir yra vertinamas poveikis, ką daro valstybės institucijos iki patekimo į vyriausybę. Tai šitoj vietoj yra labai svarbu konsultuoti su visuomenės, jeigu tas yra tinkamai nepadaroma, kaip ir minėjo kolega, tai yra kelias į Seimą, į Seimo komitetus. Ir vėlgi tada klausimas, kiek tai yra išklausoma ir kiek yra atsižvelgiama. Tai iš tikrųjų, man atrodo, tokia išvada peršasi, kad tie įstatymų rengėjai siūlo įstatymų projektus per daug negalvodami, tą daro dideliais tempais, siūlo įgyvendinti juos labai greitai. Ir kodėl taip yra, ar čia negali būti tokio noro pasirodyti, kad na, aš kažką veikiu. Vat štai žiūrėkit, aš greitai padariau, pristačiau, gavau žiniasklaidos dėmesio, gavau visuomenės dėmesio, o vat galvojant apie tokias esmines ir gilumines reformas, tai joms reikia ir laiko, joms reikia atsidėti ir tų rezultatų taip greit nepamatyti.
pamatysime, ar tai gali būti priežastis, ar čia kažkas dar yra kito, kodėl mes tik neatsakingi. Manyčiau, kad čia klausimas yra susijęs su mūsų demokratijos brandos klausimais, yra, nes mes labai dažnai esam linkę kritikuoti totalitarinius režimus, tarkim, Rusija ar Baltarusija, ir sakyti, kaip pas juos yra priiminėjami įstatymai. Jeigu tai reikalinga yra, tarkim, prezidentui Putinui ir prezidentui Lukašenkai, tai toks įstatymas turi žalią šviesą per parlamentą, kadangi ten yra dauguma jų ir taip toliau yra. Tai šitie požymiai, kaip pas mus yra priiminėjami įstatymai, nesilaikant procedūrų, pirmas dalykas. Antras dalykas, procedūras atliekant pro forma, tai yra nesiekiant gauti iš tikrųjų interesų grupių pozicijos, nesiekiant išklausyti jų, tai čia yra tas trūkumas tos demokratijos supratimo. Šitų žmonių intelektualinės problemos yra, kad jie iš esmės savo esmė nėra demokratai. Tai yra, jie, kaip jūs pasakėt, jie viską patys žino. Jie viską patys žino, siekia sublizgėti viešoje erdvėje, kad jie pasiūlė kažkokį tą įstatymą, bet ne tai esmė yra. Esmė yra, kaip tas įstatymas, ar jisai mūsų valstybėje gyvenimą daro mūsų visų geresnį, demokratiškesnį, ir jo poveikis bus toks, koks yra planuojamas tas poveikis. Ar mes tas kovos tvarka leidžiant projektus nepamatom tam tikrų interesų grupių, kurios turi tam tikrus interesus ir per tam tikrus Seimo narius per buldozerį ir sugeba prastumtus įstatymus savo interesams. Tai šitie visi dalykai, jeigu tų procedūrų nėra išlaikoma, pritariu kolegės pasakymui, kad Seimo duomenų bazėje prie projektų įstatymų tos visos techninės galimybės, kurios yra sukurtos, jos yra apgailėtinai naudojamos. Ir tas klausimas yra perkelimų šito normų į Seimo statutą, kad jie negalėtų priimti įstatymą priimimo stadijoje, jeigu tų procedūrų neišlaikyta yra. Tai matome, kad mes iš tikrųjų turime savo įstatymų leidėją apriboti tam tikrais procesais, procedūromis. Demokratija yra procedūros. Ir žiūrėti, stebėti iš tikrųjų, ar ta leidyba įstatymų labai dažnai, kuri vyksta pro forma, jinai turi savo turinį. Ir iš tikrųjų tie neapgalvotai išleisti įstatymai, juos paskui tenka labai dažnai keisti. Ir mes šiai institute irgi padarėme pagrindinių mokesčių ir jų projektų iniciatyvų tokią analizę, kuri parodė, kad 2015-2019 metais valdžia pagrindinius mokesčių įstatymus vidutiniškai keitė kas 2 savaites. Ar panaši situacija yra ir su kitais mokesčiais? Ne tik mokesčiai ir kitos rytis. Įstatymas, atsiprašau. Valstybės tarnybos įstatymas keistas 108 kartus. Čia bet 19 metų duomenų. Viešų pirkimų įstatymas yra gan dažnai keičiamas ir yra sunku susiorientuoti, kokias procedūras taikyti. Alkoholio kontrolės įstatymas irgi yra prie tų lyderių, kurio dažnai keičiamas. Šiaip visose srityse matoma, kai yra dažnai keičiama ir yra taisoma teisėkuros nekokybė, kažkokie praleisti dalykai ir... Iš tikrųjų, tai sunkina patį statymo taikymą, iš tikrųjų, kelia administracinę naštą. Tiek valstybės institucijom taip pat turi ir poveikį, ir galų gale visuomenį, ir gyventojų. Taip, ponia Šindeikį, kaip jūs galvojate, kokią žinutę vat, mūsų įstatymų rengėjai siunčia visuomeniai, palikdami mus vat, tokio tikrai labai nestabilioj situacijoje? Įstatymų leidėjai labai dažnai neteisingai supranta savo misiją. Vienas iš principų teisėkūros yra susijęs su tikslingumu. Įstatymo tikslingumo yra. Seimo nariai labai dažnai reiškia iniciatyvą, neturėdami patirties pakankamos keisti įstatymus, nesuvokdami, ką jie daro. Galų gale nesuvokdami, kad jie privalo mus įtikinti žmonės, kad tai yra būtini pakeitimai ir kad tikslai bus pasiekti tom priemonėmis. Tokiai procedūrai iš tikrųjų tos aplinkybės, kaip yra pas mus šiandien priiminėjami įstatymai, jos yra mano vertinimu ir apgailėtinus. Ir tos kokybės klausimai susiję yra ir su teisminė patikratų visų įstatymų. Tenka taikyti tos įstatymus, aiškinti jų teisę, turinį tikrai yra. Matau, kiek yra problemų teismams suvokti kartais, ką yra nusprendęs parlamentas. Tai čia yra didžiulis nekokybės įrodymas. Nekalbu apie tai, kad yra milžiniška impliacija Lietuvoje įstatymų leidybos. Mes turime leidžiamus per Seimo sesijos metus 1000 įstatymų, keičiama 1000 įstatymų yra. Tai iš tikrųjų, ar tas yra tikslinga dalykas daryti ar ne? Ir čia yra klausimas susijęs su mūsų politinio elito kokybė, jūsų gebėjimu šitą valstybę padaryti demokratišką gerovės valstybę. Tai, kaip yra tai dabar daroma, yra, tai yra, manyčiau, kad tų įrodymų, kad galėtų būti proveržė šitoje srityje ir tad galėtų pasikeisti kas nors, mažai vilčių yra. Dėl to
matyti žmonės balsuodami rinkimuose turi galvoti labai gerai, už ką jie balsuoja. Kaip tik norėjau klausti, o ką reikėtų daryti, kad jis situacija pasikeistų? Ar čia procedūriniai turėtų būti kažkokie pokyčiai, ar valdžia kitokia reikėtų rinkti? Manyčiau, kad žmonių instinktas, rinkėjų instinktas turėtų būti, kad jie turėtų bandyti, kaip nors atsirinkti tarp tų kandidatų, kurie pasiūlym per rinkimus, yra žmonės, kurie turi bent minimalius kvalifikacinius reikalavimus tokį darbą atlikti. Kad turi būti žmonių, kurie iš tikrųjų turi tą patirtį teisinę, galų gale pasitikrinti jų demokratijos suvokimą, ar tikrai tie žmonės iš esmės įsiklauso į žmonės, ką jie kalba, ar tas žmogus yra narcizas, kuris tik tais nori pasirodyti televizijos ekrane ir užimti tam tikrą postą ir paskui stumti statymus, kuriuos jam pasiūlo kažkoks interesų grupės. Žmogus viską tai turi vertinti labai kritiškai. Ir tie kvalifikaciniai dalykai, jie turi būti labai, labai rimtai vertinti, balsuojant. Iš kitos pusės, tikriausiai, jeigu neturi kvalifikacijos tam tikroje srityje, tai irgi sudarytas yra puikus mechanizmas, kad tam tikros interesuotos grupės ekspertai ir kiti galėtų įsijungti ir padėti tave pakonsultuoti ir nurodyti tas pasekmes, kurių tu galbūt kartais siaurai žiūrėdamas nematai. Ką reikėtų daryti, kad ta visuomenė labiau įsitrauktų, kad suinteresuotos grupės labiau įsitrauktų į sprendimų priėmimą, kaip galvojate? Tai vėlgi yra daromi, gyveninant mūsų audito rekomendacijas, yra daromi gan rimti žingsniai, siekiant įtraukti daugiau visuomenę, nes aktyvumas tikrai nėra labai didelis, įsitraukinti teisėkūros procesą. Tiesiog yra ieškoma įvairiausių būdų, kurie būtų efektyvesni. Galbūt yra irgi atsakymas, kaip per formulavimą konkrečių klausimų, ką mes norime sužinoti ir iš visuomenės konkretaus teisės akto projekto atžvilgių. Nes vėlgi informacijos, kad ir nėra pateikiama visos, jos yra begalė daug. Lydinčiųjų dokumentų iškinami raštai irgi yra nemaži. Tai iš tik žmogui susigaudyti piliečiui nėra iš tikrųjų lengva ir paprasta. Tai vėlgi konkretizuojant, ką norėtų išgirsti valstybė konkrečio teisės akto projekto atžvilgiu, būtų irgi kaip ir pagalba ir galbūt labiau koncentruotų tą visuomenės dėmesį. Aš jau nekalbu čia apie tikslinės grupės, lobistus. Kartais atrodo, tie sprendimai tokie yra akivaizdus ir labai paprastai įgyvendinami. Tai vienas dalykas – pateikti tą informaciją, antras dalykas – pateikti ją aiškiai ir trečias dalykas – pasikreipti labai konkrečių klausimų, nesiunčiant ant pluoštų tų biurokratinių visokių dokumentų, kuriuose kartais sudėtinga susigauti. Ir iš tikrųjų, vat, ir valstybės kontrolė, ir konkurencijos taryba, ir STT, visi nuolatos atrodytų kritikuoja tą įstatymų priėmimą. Ponia Grebenkovienė, ar jūs matote kažkokį tai progresą, ar atsižvelgiama yra į tą kritiką, ar čia labiau kaip keurai prorėti viskas eina? Tai kaip ir minėjau, rekomendacijos yra gyvendinamos, iš teiktų 7 pilnai yra 2 įgyvendintos, tai viskas dar yra, ne viskas, bet didžioji dalis dar yra eigoje, bet tikrai žingsniai yra daromi, tie žingsniai yra derinami su mumis, mes vertiname, kiek tai padės spręsti mūsų nustatytas problemas, tai tikrai siekiama judėjimo pirmin, bandoma eiti pirmin, sudėtant tam tikrus saugiklius, galbūt kitokius negu buvo iki šiol, kad ta teisėkūros kokybė gerėtų. Taip, iš tikrųjų mūsų pagrindinis laidos klausimas buvo, ar kokybiški įstatymai yra misija įmanoma, tai kaip jūs manote, ponė Šindeikį? Mes turim tikėti, kad ta misija yra įmanoma, bet ką reikia padaryti? Pirmas dalykas – sustabdyti įstatymo leidimo konvejerį. Antras dalykas – laikytis procedūrų, kurios yra numatytos konstitucijoje, Seimo statute. Trečias dalykas – nepriminėti tokius skaičiaus įstatymų, skubos tvarka, nesuprantant jų esmės, nesuvokiant visuomenė turintaisiai susipažinti su jais ir taip toliau ir taip toliau. Tai yra, reikia į demokratiją, įstatymo leidimą žiūrėti rimtai, brandžiai. Mes esam 300 metų gyvenantį valstybę, turime išmokti, kaip tai reikia daryti. Joks politikas, kuris pasisako, kiek jisai pasiūlė pakeitimų įstatymų, neturi būti herojus. Jis yra antiherojus, kadangi dažniausiai už tos lypi pilna nekompetencija ir tiesiog elementarūs viešieji ryšiai. Taip, iš tikrųjų, ne įstatymų kiekybė, o jų kokybė turėtų lemti įrodyti tavo gerą darbą. Ir kartais teisėkūros tema atrodo tokia nutolusi nuo mūsų kasdienio gyvenimo, bet reikėtų nepamiršti, kad iš tikrųjų nuo to priklauso, kaip kasdieną mes gyvename ir kokias taisyklės turime. Tai priminsiu, kad apie įstatymus, jų kokybę bei poveikį kiekvienam iš mūsų šiandien kalbėjome su studijos svečiais advokatu Algimantu Šindeikiu ir valdymo audito departamentu
departamento direktorė Jurgita Grebenkovienė. Šią ir kitas laidas rasite portale žiniuradijas.lt ir YouTube kanale. Netrukus žinios, o po jų grįžime į eterį su rubrika Stebime valdžią, kurioje ir vertinsime tuos įstatymo projektus, jeigu netyčia valdžiai tą padaryti pritruko laiko. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios Rinkos institutas. Stebime valdžią. Taigi, grįžtame į ekonomiką šiandien eterį ir įvertinkime, ką įdomiau šią savaitę mums siūlė valdžia. Kritikuojame. Paskutinėmis gruodžio dienomis eilinį kartą paskubomis prasukta mokesčių sistemos reforma užgesino ne visų Seimo narių iniciatyvą. Štai Seimo narys Paulius Saudargas siūlo, kad gyventojų pajamų mokesčio tarifas būtų apskaičiuojamas pagal formulę. Tai yra, kad Lietuvoje nebeliktų fiksuoto pajamų mokesčio tarifo, jis kas kart būtų apskaičiuojamas vis naujai. Taigi kiekvienas pagal savo pajamas turėtume individualų variantą. Pats rengėjas nesivargina paaiškinti siūlomos formulės reikšmių ir prasmės. Įsivaizduokime, kaip su tokia tvarka, jei jį bus patvirtinta, sužavėsime užsienio investuotojus. Patrauklumo investiciniai aplinkai tikrai nepridės atsakymas į klausimą apie mūsų mokesčius, kad konkretaus tarifo tai neturim, bet štai formulė, pagal kurią jo dydį galite apskaičiuoti kiekvienam asmeniškai. Vos prieš keletą metų turėjo palyginti aiškiai ir paprastą pajamų apmokestinimo sistemą, užuot ją pagerinę, išdarkėme. Neapmokestinamojo pajamų dydžio formulė keičiasi kasmet. O kiekvienas mokesčių pakeitimas, tai mokesčių mokėtojų laikas, jų pinigai, finansininkų lankomi kursai, buhalterinių programų atnaujinimas, galiausiai mokesčių administratoriaus darbas, rengiant ir aiškinant administravimo tvarką. Taigi reikėtų nepamiršti, kad kiekvienas įstatymo pakeitimas kainuoja, todėl privalo būti visapusiškai pagrįstas. Abejojame. Prezidentas siūlo tobulinti viešųjų pirkimų procedūras. Pagrindiniai siūlomi pakeitimai susiję su viešųjų pirkimų priežiūros lengvinimu. Siūlomas teikti naują centrinių pirkimų organizacijų tinklą, kuris pagerintų pirkimų priežiūros efektyvumą. Taip pat siūloma nuo 3 iki 10 tūkstančių eurų didinti su paprastintų pirkimo vertės ribą, kai sutartis galėtų būti sudaroma žodžiu. Sandoriams nuo 10 iki 30 tūkstančių eurų būtų galima neskelbti pirkimo. Abejojame, kad to pakaks pažaboti korupcijai ir sutaupyti lėšų. Tam reikėtų rūpintis ne tik tuo, kaip perkama, bet ir tuo, kas perkama. Pavyzdžiui, įsivertinti, ar tikrai verta pirkti brangią tyrimo aparatūrą ligoniniai, kurioje pacientų skaičius kasmet vis mažėja. Abejojame. Svarstomas tarp institucinis planas dar vienai valstybiniai strategijai įgyvendinti. Šį kartą jį yra apie demografiją, migraciją ir integraciją. Temos puikios ir tikslai geri. Kad Lietuvoje žmonės norėtų gyventi, kurti šeimas, auginti vaikus, jei emigravo sugrįžti. Tačiau priemonės, kaip visada tokiais atvejais, yra labiau parodomosios, formalios ir netaiklios. Kaip pavyzdžiui, siūloma remti įvairius nevyriausybinių organizacijų projektus ir jų siekmę skaičiuoti tiesiog įgyvendintų projektų skaičiumi. Neva tai būtų svarbiausias dalykas. Arba dovanoti naujagimiams kraitelius, kaip valstybės dėmesio naujam piliečių ženklą. Siekiama, kad šeimos turėtų geresnės sąlygas auginti vaikus ir galėtų dirbti nepilną darbo dieną, bet pamirštama, kad dabar galiojanti mokesčių sistema tokiai darbo formai yra visiškai nepalanki. Pagrindinė šio plano bėda yra ta, kad jis kalba tik apie įvaizdį, projektų skaičių ir lengvatas atskiroms gyventojų grupėms, bet nekalba apie tai, kad pagalbos kokybė turėtų būti efektyvi. Jei švietimas ir sveikatos apsauga būtų nuosekliai tvarkomi, nereikėtų didžiosios dalies šios strategijos punktų. Juk visiems norisi, kad būtų ne tik įvaizdis, kaip čia gera gyventi, visi norime, kad tai būtų faktas. Stebime valdžią. Taigi, ačiū, kad klausėtės laidos Ekonomika šiandien ir iki susitikimo, iki kitų kartų. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios Rinkos institutas.